Baltikum ir Cartoon Network vaikų piešinių konkursas sugrįžo. Nupiešk save Cartoon Network šalyje. Paskelb piešinį www.baltikum.lt. Rink balsus ir laimėk svajonių prizus. Dviratį, planšetinį kompiuterį ar kitą dovaną. Svajok, piešk ir laimėk. Gegužės 13-osios antradienio laidoje. Kauno technologijos universiteto Panevėžio technologijų ir verslo fakultetas renka naują magistrantūros studijų grupę Kėdainiuose. Josvainių gimnazijoje pristatytos vienos įdomiausių kolekcijų – savaitės nusikaltimų ir kriminalinių įvykių apžvalga. Lengvosios atletikos keturkovės varžybose nugalėjo Aušros pagrindinė sveikatinimo ir sporto mokykla. Kauno technologijos universiteto Panevėžio technologijų ir verslo fakultetas renka naują magistrantūros studijų grupę Kėdainiuose. Organizuodami studijas mes tikimės ne tiek tokios pagalbos, kiek iš tikrųjų tolimesnio bendradarbiavimo. Nes tikim, kad regionas regionui gali padėti. Mes patys esam atstovaujam KTU, esam Panevėžyje, bet tikrai suprantam tą problemą, kad regiono žmonės, kurie yra dirbantis arba turi savo verslus, neturi tiek laiko, kad galėtų skirti ir važiuoti kitus miestus studijuoti. Tai galvojam, kad ir patiems valdininkams savivaldai būtų įdomios studijos, vadybos magistrantūros. Žinoma, todėl, kad turintis pirmą pakopą, bakalauro studijas, galėtų drąsiai studijuoti pas mus magistrantūroje. Siūlom klasikinę vadybos magistrantūrą ir, aišku, pati programa, jo struktūra, ten yra ir marketingo žinių, ir strateginio finansų valdymo, ir tiesiog verslo prognozavimo dalykų, patys įvairiausi. Jau antri metai bendradarbiaujam su vadybos magistrantūra, bet esant poreikiui mes galėtumėm, aišku, siūlyti išlyginamąsias studijas, tie, kurie baigia, tarkim, kolegijos studijas ir negali iš karto į magistrantūrą patekti. Galima galvoti ir apie bakalauro studijas, žinoma, socialinių mokslų srity. Dabar šiuo metu Kėdainiuose paskaitos vyksta šeštadieniais. Tai pageidavo patys studentai. Tai viskas priklausys nuo jų. Jeigu jie pageidaus ciklais, tiesiog tam tikromis sesijomis, darysime taip. Tai jeigu turėsim grupę surinkę ir tada jau tiesiog kalbėsimės ir pagal jų pageidavimą. Keičiasi technologijos, baigia mokslus prieš keletą metų ir pradėjo dirbti dažnas pastebi, kad jam trūksa žinių. Todėl mokytis čia pat, kur dirbi, puikus pasirinkimas. Nereikia prarasti laiko kelionėse. Į magistrantūros studijas tikrai gali pretenduoti žmonės jau turintis bakalauro diplomą. Ir, aišku, gali ir kitų sričių specialistai, bakalauro specialistai pretenduoti, bet reikia, kad jų tiesiog akademinėje pažymoje, sakykime, tai būtų išklausyti tam tikri vadybiniai, ekonominiai, verslo administravimo dalykai. Lygiai taip pat gali pretenduoti ir kolegijas baigę. Tačiau reikalavimas yra toks, kad jie turėtų bent vienerių metų patirti to vadybinio darbo, vadovaujamo darbo. Taip, bet gali tikrai pretenduoti. Aišku, labai didelis pliusas, kai žmogus turi kažkokias, tai jau tam tikrai dirbi kažkokias mokslinės publikacijas, galbūt kažkokį indėlį į meninę veiklą. Visa tai, ką jisai sukaupęs yra savo kompetencijų portfelyje, kaip sertifikatų pavidalų, viskas yra skaičiuojama. Jau antrą kartą Josvainių gimnazijoje vyko šventė skirta kolekcijoms. Jas atvežė parodyti ne tik moksleiviai, bet ir žinomi Lietuvoje žmonės. Medžiagą šiai šventei pedagogai ir mokiniai rinko net 5 metus. Filmavo, fotografavo, ieškojo žmonių turinčių įdomias kolekcijas. Pirmoji buvo prieš beveik 5 metus ir tada mes pristatėm apie 60 kolekcijų. Šiais metais mes pristatysime 24 filmuotas, 76 skaidrėmis, neskaitant apie 40 vaikų kolekcininkų. Žmonės kolekcionuoja tokius įvairius daiktus, kad net neįtikėtina. Mūsų tikslas yra parodyti kolekcijų įvairovę. Daugumos vaikų kolekcijos yra lipdukai, ledinmečio kortelės, stikliniai rutuliukai, tai, ką duoda prekybos centrai. Mes norim parodyti, kad ne tik tai kažkokius daiktus galima kolekcionuoti, iškarpas, atvirutes, bet galima net patiems susigalvoti, kaip pavyzdžiui, kolekcijos rožių žiedlapių įvairiuose buteliuose, arba pavyzdžiui,
kaip fosilijos, tai yra rinkti, arba akmenukai. Tai yra tokios kolekcijos, kurias gali kolekcionuoti kiekvienas vaikas priklausomai nuo jo fantazijos. O žmonės renka labai ir daug ir įvairiai. Žymiausia turbūt yra aktorė, laidų vedėja, renginių režisierė, tai ponia Hana Šumilaitė. Vieną jos kolekciją mes esam nufilmavę arbatinukų, o antroji kolekcija keulių, tai jie atvežė kelis eksponatus vaikam parodyti. Yra mūsų mokytos kolekcijos virš beveik 150 meškučių po šią sceną. Irena Macevičienė šventė atvyko su savo anūku Karoliu ir atvežė gimnazistams parodyti savo kolekcijas. Namuose atsirado pirmas mažas šuniukas ir mums pasirodė, kad jisai labai gražus. Ir taip pažiūrėjom, kad tų šuniukų yra įvairių paskirčių. Ir pakabukai, ir magnetukai, ir netgi druskinis. Po vieną viskai vyksta įvairius smūgės, ledų šventės, miesto šventės. Iš kiekvienos šventės vis parsivežam po šuniuką. Taip ir prisikaupi įvairiausių tų šunelių. Aš kolekcionuoju pezus. Iš Reko, čia kempiniuko, iš Benateno, iš Žaibo Vakvino, iš Mikio Mauzo, iš Pokatuko, iš Piktų Paukščių, iš Žuviuko Nemo, iš Monstro, iš Nerelėjų, iš Kalėdo Seno. Juozo Paukštelio pagrindinės mokyklos moksleivė Morta į šią šventę atvyko antrą kartą. Ji pieštukų kolekciją perėmė iš sesės. Pieštukus kolekcionuoju paprastus, nu, braižyti, kur, nu, pilkita prasme. Dabar turim apie 230 jau ir tuos pieštukus perkame, žiūrime tie, kurie išsiskiria, kurie yra kitokie. Ieškom įdomesnių tokių. Labai daug atveža mano krikšto mama man. Sesė atveža iš kitų irgi šalių, kaip kada. Tėčio draugai irgi žino, kad kolekcionuoja ir taip priveža ir mamos pažįstami. Jo, ir tikrai daug. O jeigu pamatom kokį tikrai įdomesnį, tai jo, nepagailim ir nusiperkam. Per praėjusią savaitę policijos komisariate pradėta 10 ikiteisminių tyrimų. Pusė iš jų dėl vagysčių. Jaunas kėdainietis buvo apgautas sukčių. 1996 metais gimęs vaikinas policijai pranešė, kad šių metų balandžio 21 dieną per PayPost išsiuntė savo mobiliojo ryšio telefoną Utenoje gyvenančiam asmeniui, kuris pagal susitarimą turėjo atsiųsti savo mobiliojo ryšio telefoną, tačiau to nepadarė. Padaryta 300 litų žala. Sekmadienį kėdainietis pranešė, kad buvo apvogtas prie savo namų. Gegužės 11 dieną, pusę pirmos nakties, Jono Basanavičiaus gatvėje, prie jo nepastebimai prisertinės nepažįstamas vyriškis, iš kišenės ištraukė ir pavogė jo piniginę, su litais asmens tapatybės kortele, vairuotojo pažymėjimu, darbo pažymėjimu ir kitais dokumentais. Padaryta 2630 litų žala. Kėdainiuose prie Lukšio gatvės trečio namo buvo pradurtos trijų automobilių padangos. Gegužės 11 dieną kėdainietis išėjęs į savo namų kiemą pastebėjo, kad pradurtos jam priklausančio automobilio Volvo ratų padangos. Taip pat trys jo naudojamo darbo automobilio padangos. Tame pačiame kieme sugadintos ir dvi automobilio Volkswagen Golf priklausančio kėdainietei ratų padangos. Visus turinčius vertingos informacijos policijai prašome skambinti anoniminiu pasitikėjimo telefonu 533-42. Jeigu reikia skubios policijos pagalbos, skambinkite telefonu 112. Miesto stadione lengvosios atletikos vaikų keturkovės varžybose rungtyniavo bendrojo lavinimo mokyklų moksleiviai. Šios varžybos yra jau tradicinės pas mus, nes jos įtrauktos į Lietuvos mokinių olimpinio festivalio programą ir jose dalyvauja 2000 metais gimę ir jaunesni mokiniai. Ką tik pabaigėm kaimo pagrindinių mokyklų varžybos, kuriuose dalyvavo 4 mokyklos. Na ir netrukus prasidės miesto pagrindinių mokyklų bei kaimo gimnazijų varžybos. Šiaip visada turim tokią mėgiamą vaikų rungtis, todėl kad kiekvienas dalyvis dalyvauja 4 rungtyse. Iš tikrųjų yra sudėtinga, todėl kad per ganėtinai trumpą laiką tos 4 rungtys praeina, o šiandien, kaip matot, ir oras mūsų iš tikrųjų labai užvarbus vėjas. Taip kad
manau, kad neužtruksim ilgai ir greit išsiaiškinsim nugalėtoją, kurie dalyvaus tarp zoninėse varžybose jau tarp kitko šį penktadienį. Tai už kiekvieną savo rezultatą, tai prasme parodytą rezultatą, vaikas gauna atitinkamą taškų sumą. Ir skaičiuojasi bendra 4 rungčių taškų suma. Sportuojantis vaikai ir pastoviai sportuojantis, aktyviai sportuojantis, jie visada parodo geresnį rezultatą. Todėl, kad čia visapusiško pasiruošimo reikia. Nes ir bėgti, ir šokti, ir mesti. Tai va, tai čia tik tai reikia vaiko noro, aišku, tėvų paskatinimo, trenerių gerų motyvų sportuoti vaikams. Ir, man atrodo, rezultatas visada ateina pat. O rungtis yra 4. Moksleiviai bėga 60 metrų, šoka į tolį, meta kamoliuką ir bėga mergaitės 500, berniukai 800 metrų. Kiekvienas rezultatas duoda tam tikrą taškų skaičius, sumuojamas rezultatas kiekvieno vaiko ir visos komandos bendras ir nugalėtojas komanda, kuri surenka daugiausia taškų. Vaikai mėgsta, vaikai nori, vaikai jaučia tą komandinį, tokia yra atsakomybė, tokia, va, jiem pasakai, vaikai susikaupkim komandą, čia turim kažką padaryti, jie tikrai jiem patinka. O atspindi, čia yra kaip ir lengvosios sporto šakos rungtis, o mokyklose lengvoji atletika yra įtraukta į bendrąją programą. Bendra komandinėje įskaitoje nugalėtojais tapo Aušros sveikatingumo ir sporto pagrindinės mokyklos mergaičių ir berniukų komandos. Antrąją vietą užėmė Ryto pagrindinės mokyklos komanda. Susimavus dalyvių taškus, gautus už pasiektus rezultatus visose 4 rungtyse, nugalėtojais tapo Gabrielė Kaminskaitė ir Einius Višniauskas. Aš treniruojuosi lengvojo atletikoj, eina 3 metai, sekasi neblogai, siekiam kuo toliau geresnių rezultatų. Lietuvos čempionate esu patekusi į Lietuvos rinktinę, važiavusi į Varšuvą, į tarptautinės varžybose, kuriuose irgi neblogai sekėsi, itin puikius rezultatus pasiekiau, 3-ąją vietą. Reikia būtinai laiko, reikia užsispyrimo ir tiesiog noro siekimo, tiesiog tikslo. Man atletika, tai man kaip visas gyvenimas, tiesiog tai mano tikslas, aš turiu tikslą ir jo siekiu, tiesiog savo gyvenime. Antrasis vietas užėmė Aušros sveikatinimo ir sporto pagrindinės mokyklos sportininkai Rūta Svetickaitė ir Rytis Grigoravičius. Ryto pagrindinės mokyklos mokiniai Viktorija Banaitytė ir Titas Valionis liko 3. Smalsu, kaip kėdainiečiai balsavo prezidento rinkimuose, sužinosite perskaitę laikraščio Kėdainių mugė vedamąjį. Jau keleri metai senamestėje ant dviaukščio pastato stogo peri antis. Šįmetį susilaukė 10 ančiukų. Ugnegesiai gelbėtojai šeštadienį patyrė netikėtą nuotykį. Ieškojo briedžio, rado paukštį. Šias ir kitas naujienas rasite gegužės 13 laikraštėje Kėdainių mugė. Sužinosite, kad gydytojas skelbia karą korupcijai, ugnegesiai mušo rekordus gesindami degančią žolę, o Josvainių gimnazistai susipažino su kolekcionavimo virusu. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Pristatome ypatingą gimtadienio porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį visą sutarties terminą. O antivirusinė programa gimtadienio proga gausite dovanų. Baltikum, nes mums 25. Gegužės 17 dieną šeštadienį Europos muziejų naktis kaleidoskopas vyks Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje ir muziejaus parkelyje. Nuo 18 iki 22 valandos muziejaus parodų lankymas, meninės dirbtuvės, akcijos ir instaliacijos. Kaleidoskopas, keramika, diena naktis, kaitai, pinimas iš broškės, mozaika, pasaulis X, grožio salonas, akcija avangardinė tapyba, žaidimas žolės tvisteris. Kėdainių krašto muziejuje Vinco Svirskio kryžių salėje gegužės 17-ąją šeštadienį 21 val. Tarptautinės muziejo nakties renginys muziejų kolekcijos vienyje. Kėdainių krašto kryždirbystė nuo Vinco Svirskio iki Vytauto Ulevičiaus. Pristatysime 19-21 amžiaus Kėdainių krašto kryždirbystės tradicijas, kartu eksponuodami garsiausio dievdirbio Vinco Svirskio ir neseniai šventusio 80-ąjį jubiliejų drožėjo Vytauto Ulevičiaus darbus. Renginyje dalyvaus Vytautas Ulevičius,
profesorius Vytenis Rimkus, tapytojas Kėdainių krašto garbės pilietis Aloizas Stasiulevičius, folkloro ansamblis Jorija. Gegužės 17-ąją nuo 12 valandos Kėdainiuose Didžiojoje gatvėje gatvės muzikos diena. Dalyvauk, registruokis. Gegužės 19-ąją 17:15 Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Almos Mieliauskienės knygos Valgau ir lieknėjų pristatymas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.